4 tūkstančiai, wow. 253 tūkstančiai. Jau senė gali padaryti. Wow. Tikrai, tikrai politika, mes vis tiek tikimės. Tikrai, jokios aferos čia nėra geriau, ar ne? Wow, wow, wow. Tikrai, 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 jokios aferos čia nėra, čia nėra, ne, ne. Jokios aferos čia nėra, čia nėra, ne, ne. Jokios aferos čia nėra, čia nėra, čia nėra geriau. Jokios aferos čia nėra, čia nėra. Wow, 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 wow. Tikrai, wow, wow, wow. Tikrai, jokios aferos čia nėra, čia nėra, ne, ne. Jokios aferos čia nėra, čia nėra, čia nėra. Wow. Jokios aferos čia nėra, čia nėra, ne, ne. Wow, wow, wow. Tikrai, wow, wow. Čia nėra, čia nėra, čia nėra.